Laba diena. Labai diena. Esu Nijolė Marija Gritienė. 44 metų gimimo. Ar jūs neturit patirties filmavimuose? Taip, turiu patirties filmavimuose, kadangi aš ir pati dirbau kino studijoje 12 metų. Buvau režisierių, visų garsių režisierių asistentė, rekvizitai. Gal vaiką. Gerai, gal mes galim profilį bus jūsų pamatyti? Prašau. Esu kaip galvą kamerą. Gerai, kitą pusę prašau, kitą profilį parodykit. Taip, galvą į kamerą pasukit. Gerai. Atsisukit ir parodykit rankas prieš save. Taip, iš kitos pusės. Ačiū.